Nu, va, tai susitinkam antroji daly, kurią galbūt dar į dvi dalis skirsim, bus matyt, nes tikrai nusimato vėl taip nemažai informacijos, biški tokios koncentruotos, šiek tiek ir apie fiziologiją, emocijas, psichologiją, bus ir asmeninės patirties. Šį kartą, kaip žadėta, nebus Agnės, tai šitam paveikslėlyje vidurinės moters. Bet iš tiesų aš ir yra Gendrida ir jinai pasidalins savo patirtimi. Netrukus sužinosite, kokia ta patirtim. Bet vėlgi neriam gilyn į grožio temą. Grožio turbūt reiktų dar ir kabutėse įdėti, nes kas kaip tai supranta. Bet kas buvot pirmoji daly, tai atsimenat, kad lietėm ten botoksą, filerius, riebalinių maišelių šalinimą, strijas ir visus kitus tos niuansus, kurie nemažai yra skelbiami kaip kažkas, ką reiktų daryti ar nedaryti su savo kūnu, kaip reikėtų atrodyti ar neatrodyti tiek veido srity, tiek bendrai imant visą mūsų kūną, visą organizmą. Dėl to palikau tą žodį grožis, kad šiek tiek išplėstume ir tą visą industriją, kaip jinai suprantama, kaip jinai pateikiama ir galbūt ir savo suvokimą apie tai, kas yra gražu, negražu ir panašiai. Tai čia jeigu norėtųsi vieną kažkurią iš mūsų arba visas mus pasekti, tai sudėjau. Ir jeigu tikrai dalinsim šitą dalį į dvi dalis, bus trečioji, tai galbūt jau tada ir Inga, perskaičiuoksi Inga, Agnė prisijungs su savo įžvalgom, nes tikrai turi labai labai įdomių minčių, kalbant apie įvaizdį, vėlgi kaip visumą, ne tik tais kažkokį ten rūbų stilių ar garderobą, bet jau tokia platesnė, gilesnė prasme. O šiandieną jo kalbinsiu Gendridą ir galbūt jinai vėliau šiek tiek dar prisistatys iš savo pusės. Mane, kas žinot, kas sekat, tai esu labiau iš psichosomatikos pasaulio, iš sveikatos ryties, labiau gal tokios jungties tarp terapijos ir sveikatos, kas po biškį jau populiarėja, bet vis dar retas dalykas, tai labai džiaugiuosi, kad galiu įnešti tą tokį apjungimą, matymą, kad galima sveikti, gyti, remintis savo vidumi, savo resursais, pažįstant save, ugdant tam tikrus įgūdžius santykiuose ir panašiai. Tai kaip tik ryte turėjom su Viktorija pokalbį Autentiškumo TV apie tai, kas ta psichosomatika, kaip aš tai suprantu, kaip aš dirbu, kaip aš atėjau iki čia, kur esu dabar. Tai tikrai verta pasižiūrėti tas laivas, ten žinau ir Instagram, ir Facebook'e, ir YouTube'e, visur, kur plaukioja. Ir einant dar prieš tą mūsų pasikalbėjimą, tai tie, kurie nedarėt pirmoji daly, antroji daly irgi kartoju šitą užduotį ir ją siūlau pasidaryti, ar beklausant, ar non-stop piešti, arba su tarpais, o galbūt jeigu bus trečioji dalis, tai per ją užbaigsit, ar gal net kartosit šitą užduotį, tai pasimti lapą popieriaus, vienam, tarkim, kairiam lape kampe viršutiniam užrašyti asmeninis aš, o dešiniam viršutiniam kampe užrašyti viešasis aš ir tada tą lapą tiesiog perlenkti per pusę, pasidėti ant savęs, ant stalo ir piešti. Nuo kurios pusės pradėsit, ar nuo asmeninio, ar nuo viešojo aš, tai čia jau yra jūsų pasirinkimas. Esmė, kad pilnai užbaigiam iki tokio tarsi vidinio pojūčio, kad jau baigta, jau užtenka, nupiešiam pilnai vieną pusę, tada apverčiam lapą, užbaigiam kitą ir jau pačioj pabaigoj turėsime analizę tų dviejų pusių, kaip kokius klausimus užduoti, ką atsižvelgti, kad galėtume iš to piešinio šiek tiek dar savo ir naudos išpešti ir save geriau pažinti. Jo, klausimus geriau kol kas rašyti šičia, nebent jau ten labai svarbu ir ilgas galbūt klausimas pasidalinimas, tai galima jungtis mikrofoną. Bet šiaip jo, visą laiką prašau rašyti šičia, tai aš tada šiek tiek pašneku, atsitraukiu, pažiūriu į čatą, arba kol kalbės Gendrida, tai galbūt aš paskaitysiu, kas bus čia rašoma. Ir, taigi, einant prie šitos temos, jau neriant į potėmes viso to grožio,
Tai pradėsime nuo implantų. Ir kas yra svarbu, kad suvokti, jog bet kas, ką mes įdedam į savo kūną, su kuo mes negimėm, tai vis tiek tam tikra prasme mūsų sistema nuskaito kaip antikūnį, kaip svetimkūnį, kažkas, kas nesu aš, kas neatitinka to, kaip vyščiausi, su kuo gimiau. Ir vienaip ar kitaip vis tiek mūsų organizmas, mūsų visuma, tai tam tikrą prasme atakuoja, puola, bando to atsikratyti. Tai čia jau apie bele ką šnekant, ar ten po kažkokios traumos avarijos reikėtų sutvirtinti kaulus metalo plokštėm varžtais, arba vat susileistume kažkokių ten silikoninių užpildų, įsidėtume implantus, bet kas yra mumyse, tai vis tiek aktyvuoja imuninį atsaką ir tam tikrą vidinį tokį priešiškumą sukelia tiesiog fiziologiniam lygmenį. Negana to, kalbant apie implantus ir to, iš ko jie sudaryti, tai būdami ten visą laiką veikiami va tos aplinkos organizmo ir šiaip patys iš savęs, kaip bet koks kitas daiktas mūsų pasaulyje, jisai po truputėlį yra ir va čia kaip kabutėse įrašyta prakaituoja labai labai mažytėm silikono dalelėm. Tai net yra tas angliškas įvardinimas gel bleed, toks kaip gelinis kraujavimas. Ten, aišku, jokio kraujo nėra, bet tiesiog ateina dalelytės ir jos, kaip vėliau sužinosit, ir tai tatuiruočių pigmentas keliauja per visą kūną beveik, ypatingai per limfmazgius, nes daugiau aktyvuoja mūsų imuninę sistemą. Aišku, kepenis, kas be ko, nes per ją viskas kiaurai praeina ir dar pagal tyrimus rasta blužnyje bei plaučiuose. Ne tokios retesnės vietos, bet buvo įdomu tą irgi sužinoti ir pažymėti. Kitas momentas tai sunkieji metalai. Jau kai kurių žinom, kad mes nenorim savo kūne, nes jie vėlgi tiesiog įsiveržia į natūralius procesus, juos sutrikdo ir tada mes stebimės, kodėl ten turime kažkokį tais nuovargį lėtinį, kodėl mes turime tam tikrus neurologinius sutrikimus ar hormoninius sutrikimus. Tai tą irgi svarbu žinoti. Ir taip pat susidaro tokia lyg terpė subklinikinėm infekcijom. Tai subklinikinės reiškia tokios, kurios neturi tų įprastų požymių ar simptomų. Tai tarsi žmogui viskas gerai, bet jam negerai. Jisai skundžiasi, bet neranda tyrimais jokių įrodymų. Ir dažniau tai būna susijęs su grybeliu, pelėsiu ar kitais tokiais nukrypimais. Taip. Čia, kas svarbu, tai sąvoka krūtų implantų liga, tai jau realiai toks dalykas egzistuoja, jau tai yra įvardinama, pripažįstama, nors, kaip čia rašau, medicina dar tai ignoruoja ir nurašo, kad čia vat kažkoks antitrendas, čia sąmokslo teorija, čia nesąmonė, čia galbūt jums kažkokia kita liga, o ne pats implantas. Tai va šitoje vietoje galės netrukus Gintrida pasidalinti. Ir ką jau pradžioj sakiau, kad į implantą reaguoja kaip į nuolatinį svetimkūnį ir tai tada skatina autoimuninį arba uždegiminį atsaką, uždegiminį sindromą. Ir tas yra svarbu, kad net ir išėmus implantus, vis tiek tas uždegimas jau yra užkurtas. Tai man čia labai patinka ta miško gaisro analogija, kad numečiau degtuką, viskas užsidegė ir galvojam, okei, tai išimsiu degtuką ir baigsis gaisras, bet taip nėra. Tada jau tenka tvarkyti tas pasiekmes. Ir dar dėl ko apie tai šneku, kad po to susimastyti, jeigu jau turite implantus ar kažkas aplinkoje planuoja juos turėti, tai supažindinkit su ta informacija ir po to vėlgi galima nurašyti, pavyzdžiui, ten kokiai skydliaukiai ar dar kur, kas vat irgi dažnas toks atvejis ir tada galima kreiptis irgi ar pas mane, ar pas kitus psichosomatikos specialistus ir sakyti, kad va, čia reikia tvarkyti tą organą, o iš tiesų galbūt tiesiog reikėtų išsiimti tą implantą ir jau netgi dirbti tiesiog fiziologiniam lygmenį su savo visų kūnų, su to vat balansavimu ir natūralių procesų atkūrimu. Tai čia realiai kaip ir pakartoti dalykai, tik tais, kad įrašiau daugiau simptomų. Tai lėtinis nuovargis, smegenų rūkas, plaukų slinkimas, nerimas, miego sutrikimai, autoimuninės reakcijos, fibromialgija ir panašiai.
Ir dar irgi kitas momentas, tai tokia lyg kuriama rando kapsulė, vis tiek aplinkui yra pažeisti tie audiniai, tai nesvarbu, kad ten įpjovimas labai gali būti nedidelis, ten tarsi viskas tvarkingai, chirurgiškai, gražiai padaryta, bet vis tiek visur, kur mes kūne įgrūdam tai, ko nėra, tai tos ląstelės jos tarsi turi padaryti vietos, pasispausti, kai kurios sutrūksta, sunaikina. Ir kas buvot mano sveik mokyklos paskaitose, tai turbūt atsimenat apie lėtinį uždegimą. Vienas iš aspektų, kas inicijuoja uždegimą, tai kai ląstelė sprogsta. Jinai miršta, jinai tada išskiria tas medžiagas, pavyzdžiui, ten citokinus, ir taip praneša visai sistemai, smegenim, kad čia kažkas negerai, čia vyksta mirtis, čia kažkas mum kenkia. Ir ten, kur turime mirštančias ląsteles, po truputį susidaro tas randinis audinys. O kur turime randą, tai aišku, mažiau elastingumo, kur mažiau elastingumo, tai daugiau viskas stagnuoja, užsilieka ir nebeišsijudina. Ir tada jau ta kartais stagnacija šiek tiek jau paveikia didesnius ir kitus kūno plotus. Tai čia kol kas aš sustoju ir perduosiu žodį Gintridai pasidalinti tiesiog jau savo patirtimi. Labas vakaras. Ačiū labai, Aurelija, už pakvietimą. Kažkada jau pati žadėjau savo paskyroje pasidalinti apie tai, bet vis nerasdavau laiko, tai atrodo lyg ir nesinorėjo nepasiruošus išeiti į eterį, nes pasidalinti patirtim, bet norėjosi ir pasidalinti ir faktais, nes vėlgi tai, kuo tu dabar dalinaisi, tai yra, manau, maža dalis to, kas galbūt vyksta ir kas vyksta su žmogaus kūnu, nes mano atveju, vat, kaip ir tu minėjai, tai viskas galbūt prasidėjo nuo migrenų galbūt, ko aš gal neturėjau niekada gyvenime, nes ir būdavau visada sveika, niekada nesirgdavau. Tai vat tas simptomas kažkoks ir pradėjo mane kažkaip kviesti žiūrėti, kas yra. Tai galbūt šiek tiek grįšiu į pradžią, šiek tiek papasakosiu savo istoriją, kaip galbūt kitos moteris ir mano atžvilgiu Dievas neapdovanoja didelę krūtinę ir aš kažkaip nuo pat jaunystės visada kompleksuodavau dėl to. Tai sakiau, kažkada, jeigu bus galimybė, aš labai norėčiau ją pasididinti ir aišku, laikui einant, gyvenau užsienį ir kažkaip ir finansiškai galimybės atsirado, nes mes, kaip žinom, tai nėra, bet tuo laiku iš vis prieš kokį 12 metų tai nebuvo viena tokių iš pigesnių procedūrų, tai vat susitaupiau pinigėlių ir draugas prisidėjo, tai vat Londone aš ir susidėjau, kaip sakyti, tą krūtinę, bet kas keiščiausia ir kai dabar pagalvoju, kad man netgi nebuvo atlikti kraujo tyrimai. Ir dabar, kai pagalvoju, tai, jeigu kažkokie sutrikimai ir kepenų disfunkcija kažkokia gali būti, žinau, kad tai rimta procedūra ir chirurginis, tai intervencija, tai ir nedarius tik tai su klausimynu apie sveikatą, žinoma, mes galim jaustis gerai, bet vėlgi, tai aš dabar, kai pagalvoju, tokia didžiulė rizika ir atėjus konsultacijai pas chirurgus, tai dariausi keletą, vis tiek dariausi namų darbus, pas ką norėčiau. Didžiulis konvejeris. Ten įeina, išeina, ko nori, pasičiupinėji, pamatuoja, maždaug operacija ir panašiai. Tai aišku, aš jų labai norėjau. Buvau labai iš tikrųjų patenkinta rezultatu. Džiaugiuosi, kad chirurgas įkalbėjo nesidėti didesnių, nes tu kai pasiemi tą implantą į rankas, tai jis tau atrodo per mažas. Tai vat, įsidėjus implantus, tikrai operacija praėjo puikiai, negalėjau niekam skųstis, tai 10 metų aš jos, kaip galima sakyti, nešiojau puikiai, tai kaip prieš kokius gal 3 metus pradėjau kažkokį simptomą jausti, migrenus, silpnumas. Mano vyras sakydavo, kas tau yra, gal persidirbi, gal pavargusi ir panašiai. Ir toks jausmas, vienas iš tokių, ir paskui aš jau kai pradėjau žiūrinėtis apie to simptomatiką, toks jausmas, kad miršti. Čia buvo labai labai stiprus.
Ir aš galvoju, kas čia man yra. Ir veido oda tokia papilkėjusi, plaukai pradėjo slinkti, pradėjo niežtėti galvos oda, šlapimo kvapas labai pasikeitė, toks labai stiprus pasidarė ir dariausi tyrimus ir niekas nieko neranda. Ir aš ir taip, ir taip, ir taip, ir taip, ir kažkaip man per laiką pradėjo irgi formuotis ta kapsulinė kontraktūra, tai kaip implantas pradeda kietėti, tai vat viena pusė man pradėjo jinai kietėti ir pasidaro, nu, sakykime, labai kieta ir aišku, ir vaizdas keičiasi ir kažkaip ir ta estetinė pusė. Ir tiesiog kažkaip pradėjus googlinti, su draugė dar pašnekėjom, kad klausyk, matyt, čia tau yra jau nuo šitų dalykų. Bet vėlgi gal kaip ir nesinorėjau jų paleisti, nes, nu, žinot, graži krūtinė lyg ir gerai viskas, bet nusprendžiau pasikonsultuoti su gydytoju ir nusprendžiau pasidaryti operaciją. Tai realiai nuėjus pas 3 chirurgus, vienas man, kaip galim pasakyti, pasikioja piršto pridėjęs prie galvos, kad neprisigalvok, čia neįmanoma, kad nuo implantų taip gali būti. Tai aišku, pavardžių nevardinsiu. Kitas chirurgas, kuris dirba Lietuvoje, bet yra ne lietuvis, ir aš jo paklausiau, ar jūsų žmona turi implantus. Jis sako, ne, aš niekada nedėčiau savo šeimos moterim implantų, nes tai yra verslas. Tai daugiau, sako, psichologinių problemų, negu jų galbūt iš tikrųjų reikia, ar ne, tas vizualas. Ir tiesiog trečias gydytojas, jisai kaip ir pritarė, kad jau po truputį pradėjo ir su gydytojais kalbėti, kad nu, tai vyksta ir daug išiminėja arba juos keičia, nes dėl simptomatikos pačios daug moterų pradėjo skųstis. Tai va, suplanavom operaciją, viskas labai greitai vyko, bet kas keiščiausia, aš kai atsibudau po operacijos, aš įkvėpiau oro ir man toks jausmas, kad grįžo siela, tokia šviesa į mano kūną. Net pats kvėpavimas, jisai man, aš neįsivaizdavau, kaip aš kitaip kvėpuoju su tais implantais, nes aišku, fascijos pradėjo trauktis, nes masažuoti ir sakydavo, kad tau visa pusė yra sutraukta kaklas. Ir aš kažkaip, tai palinksėdavau, bet po operacijos man tiesiog viskas grįžo į vietas, migrenos man dingo. Aišku, šlapimo kvapas laikėsi kažkurį laiką, jaučiu, kad ir svoris pradėjo šiek tiek jau grįžti normalią būseną, nes buvau labai labai supūtusi, sulieknėjusi. Plaukai vėlgi per kažkurį laiką irgi pradėjo atsistatyti tą plaukų kokybę, ir pats niežėjimas dingo. Man netgi buvo pradėję atsirasti baltmės ar vitiligo kažkokia, vat, šiek tiek vystytis, pasižiūrėjau dėmelėm, bet jos irgi dingo. Tai tų odos problemų žinau, kad moteris, kiek esu forumuose skaičiusi, labai dažnas dalykas, kad odos ligos puola moteris, arba apskritai, kaip ir Aurelija minėjai, kad tiesiog bendras toks, vat yra kažkas, bet nesupranti kas, nes ne visada ir tyrimai kraujo rodo apie kažkokią būseną tavo ar ne ir tą uždegimą organizme. Tai va kažkaip, nežinau, norėčiau galbūt moteris tikrai, čia yra asmeninė mano patirtis, žinau, kad daug moterų ir vaikšto daug metų su implantais ir viskas yra gerai, bet vėlgi žinau, kad labai daug, ir aš pati dirbu su moterim, labai daug jaunų merginų nori įsidėti. Tai visų pirma, sakau, reikia pagalvoti iš finansinės pusės, nes vis tiek jos reikia keisti. Jeigu žmogus susitaupė tik operacijai, reikia pagalvoti, jeigu kažkas atsitiktų, ar jos turėtų lėšų, jos pasikeisti, juos išsiimti. Nes čia vienas irgi iš tokių galbūt svarbesnių aspektų. Ir vėlgi paklausti savęs, kodėl man to reikia. Ir tikrai tą turėti informaciją ir pasiruošti, jeigu kas atsitiktų ar ne. Ir kaip aš angliškai vadinu, turėti tą informed consent. Nes tikrai gydytojai, jie, nesidalina tais negatyviais kažkokiais simptomais. Kiek aš forumuose skaičiau, irgi moteris labai daug dalinasi ir manau yra virš 100 ir daugiau simptomų, kurios moteris galbūt ir net nesuveda, kad tai yra būtent dėl implantų. Nes dabar irgi matau, kad vėl išleidžia naujus implantus,
sakydami, kad tai gali būti kitokia sudėtis, kad jie mažiau kenkia. Tai aš kažkaip abejoju, bet koks antikūnis, jisai, kaip ir Aurelija minėjo, jisai atakuoja, jisai pastovi kažkokioj parengty. Tai, nežinau, mano atveju, aišku, man buvo labai ir su saviverte reikėjo padirbėti, nes išėmus implantus, kaip aš sakau, vaizdelis buvo nekoks. Tai vad, kas jau nuspręs išsiminėti, tai tikrai nepergyventi, kad to krūtinė grįžta, jinai tikrai į vietas, kaip ir galbūt anksčiau buvo, priklauso, aišku, nuo dydžio, kiek laiko nešiojo. Tai tikrai nebijoti to pokyčio ir tiesiog, nežinau, pasidaryti savo namų darbus visada ir tikrai pagalvoti ir apsispręsti, kodėl tu tą darai. Nes mano atžvilgiu aš labai džiaugiuosi, bet vėlgi čia labai daug ir su savim reikia padirbėti, nes man užtruko kokį pusę metų, gal metus, nepilnai, nes aš operaciją turėjau praeitų metų vasarį. Tai savęs priėmimas man ne iš karto atėjo, vis tiek tas pokytis, jis vyksta dažniausiai galvoj, ypač kai tu matai socialinėje erdvėje vaizdus ar ne, su didžiuliam krūtinėm netikrom, tai, kad ir kiek tu savim pasitikėtum, tą meilę savo, vis tiek tu su ją turi padirbėti ir ta aplinka vis tiek įtakoja, bet aš labai džiaugiuosi, nes kai sveikata grįžta į normalią būseną, tai čia, manau, vienas iš svarbiausių dalykų. Dėl estetinio vaizdo, aš manau, kad pasirinkus gerą rūbą galima ir prisitaikyti ir va, tai matau, kad klausimą Artūras parašė, ar norėsiu dėl savęs implantus, ar dėl vyro. Ne, iš tikrųjų dėl vyro niekada nebuvo, nes niekada neturiu problemų, kad kažkas reikalautų, ar tai dėl savęs gal daugiau. Man labai patinka moteris su krūtinėm, tos formos, kažkaip man atrodo kažkoks moteriškas atributas. Man jos visada norėjosi didesnės, tai buvo čia daugiau asmeninis pasirinkimas. Ir mano vyras irgi dabar visi mane priema to, kokia aš esu. Jam svarbiausia, kad aš esu sveika. Tai aš manau, daugiausiai moteris darosi dėl savęs pačių, ne dėl vyrų, ne dėl aplinkos. Mano nuomonė. Tai nors aš dabar džiaugiuosi, kad aš įkvėpiau savo artimiausią ratą, tai 3 mano draugės artimiausios, kurios turėjo implantus, jau jos irgi išsiėmė, o kita jau planuoja kaip tik išsiminėti. Tai labai džiaugiuosi savo tokiu pavyzdžiu. Įdomu, ar jos tiesiog seka tavo pavyzdžiu, ar irgi turėjo kažkokių tokių nusiskundimų, ar labiau taip kaip, prevenciškai, kad nedaeitų iki nusiskundimų. Žinokit, gal daugiau kažkaip, manau, kad kadangi aš jau apie tai labai daug kalbėjau ir mes daug dalinomės tą informaciją ir kažkaip, žinokit, manau, kad ir mano įkvėpimu, nes sako, gal tikrai nereikia tų plastikų kūne, tai aišku, aš neprisėmu savo laurų, bet kadangi aš pati dalinausi savo tą istoriją ir mes dalinomės informaciją ir panašiai, ir manau, kaip pasakyti, gal tas pavyzdys ir užkrečia ir aš žinau, kad jos yra labai patenkintos ir matyti jos irgi savo kelionėje, nes mes visos kažkada buvom ten, kai labai norėjom viską parodyti, žinot, ir buvom jaunesnės ir tas požiūris galbūt į kūną ir tą tokią fizinę išvaizdą, ar ne, tu labai daug dėmesio skiri, kai esi jaunas, tau to sąmoningumo yra mažiau. Bet matyti su metais kažkaip keičiasi ir požiūris ir į save, ir aplinką, tai kažkaip daugiau toks, manau, nusiteikimas jų pačių buvo, kad jau metas paleisti. Ir aš tiesiog žinau, kiek pati dėdavau tą, sakykime, tokią emphasis į tą, kad, o čia žiūrėkit, kokia aš čia faina, būtent per šitą dalyką. Ir kito dalyko neliko, kas tu esi, ar ne, nes tikrai mes šito labai galim lengvai manipuliuoti, kaip sakom. Ne tik tais mes, bet ir ta visa, gal ne sistema, bet ta grožio industrija per tą ir eina, kad pažiūrėk, šitą turėsi ir tu tada taip jausies, tu tokia būsi, tavęs šitie norės, šitie nenorės, galėsi daugiau pasiekti.
Labai šiaip irgi įdomus aspektas. Nepamenu dabar iš kokios srities ta moteris, bet irgi specialistė ir jinai pastebėjo tokį dalyką, kad kaip anksčiau būdavo tas kaip statuso ženklas, kad tu gali nusipirkti kokius brandinius ten batus, rankinės, papuošalus, dar kažką, tai dabar tarsi statuso ir turtingumo simbolis, jeigu tu gali daug sau leisti visokių tų plastinių procedūrų. Ar nebūtinai plastinių, bet vat, kad reguliariai, pastoviai vos ne tą patį veidą išlaikyti visą ilgą laiką, ypatingai gal labiau moterim labiau negu vyram, bet jau daugėja ir vyrų, ir ypatingai tiem, kurie turi savo kažkokį personal brand, asmeninį brandą, kaip prekinį ženklą, kuriame jie yra veidas atstovaujantis. Mm. Tai vat šitas irgi įdomu, ant kiek susitapatini su tuo, ką kuri, kaip save pristatai pasauliu ir kad vos ne tą patį veidą ten 30 mečius išlaikyti ir tą patį kūną. Tai wow, kiek spaudimo ir psichologinio, ir fizinio. Jo, aš dirbu pati grožio srity, nu, vat, mano irgi tas kelias beveik prieš 10 metų, nu, gal mažiau prasidėjo, kai vat, pradėjau tą holistinę daugiau pusę žiūrėtis, tai vėlgi aš paskui pradėjau kvestionuoti. Gerai, aš parduodu tokį produktą, bet pati kažkaip, nu, kaip mano vyras sako, su plastiku kūne, na, kažkaip tokia kontradikcija gaunas, tai kas tu esi ir ką tu parduodi, nors aš matau labai daug savo galbūt srities ir užsienio specialisčių, kurios, nu tai čia mes galim viską, ne, kodėl mes negalim botokso leistis, bet kartu pardavinėti masažą, tai man toks, okei, nu kažkaip ar ne, tai man kažkaip aš pradedu kvestionuoti ir paskui galvoju, nu ne, kažkaip labai keistai, ar ne, tai kokia tavo tas autentiškumas, kokia tavo ta filosofija, ar ne, kuom tu grindi ir panašiai. Tai man kažkaip, aš didžiulis man buvo toks į save atsisukimas, kas aš esu, ką aš parduodu, ką aš transliuoju ir man tai buvo vienas irgi manau, iš tų pagrindų, vertybinių dalykų, kad jo, manau, laikas paleisti ir atsisukti į save, į gilį, nes tas mūsų, kaip sakau, fizinis kūnas tai tik tai yra viena maža dalis iš tikrųjų, ko mes dabar labai susikoncentruojam ir, nežinau, labai kartais keista žiūrėti į tam tikrus žmonės ir galvoju, nu, aš pati dirbu su daug moterų, kurios bando tom procedūrom save kaip pasakyti, padaryti bando laimingo, bet nu, tai yra užburtas ratas. Tai nesvarbu, kiek tu prisileisi, prisidėsi, bet jeigu širdį blogai nepadės niekas. Tai visų pirma yra darbas su savimi iš tikrųjų labai didelis, o paskui jau visa kita. Jo, labai pritariu. Ir dar Nežinau mat daugiau, ar šitie kažką aspektai norėti. dar laukia sekančiose skaidrėse apie tai kalbėti. Bet jo, nebent dar kažkas turi iš klausančiųjų kokių nors ar savo patirčių, ar klausimų tau būtent. Čia matau verda diskusija apie tai, kas vyram patrauklu. Ok. Įdomu būtų padaryti pasaulinę apklausą. Jo, iš tikrųjų tai labai, ką dar irgi žinojau, kad implantai turi tą vadinamą angliškai black box warning, tą patį ir botoksas turi. Tai yra viena iš pavojingiausių, sakykime, vaistų, ką man atrodo FDA ten, čia dabar Kaip lietuvių. vadinasi, pakartok? Black box warning. Okay. Jo, tai yra, man atrodo, priskiriama ir botulinai, botulino toksinui ir berods implantam yra, tai yra, jau jie labelina, deda, kurie yra pavojingiausi vaistai, kurie sukelia mirtį ir panašiai. Bet niekas apie tai nešneka. Tai, nu, sakykime, sakau, aišku, jeigu kažkas jau nusprendžia darytis, tai tikrai pasidarykit savo namų darbus ir pasirinkit tą chirurgą, bet visų pirma reiktų su savim, manau, pasikalbėti. Bet vėlgi, aš pati norėjau, manęs daug kas bandė atkalbėti. Žinot, kaip tu tik vienas galvoji, tu nori ir net nežiūri ir dar be kraujo tyrimų darytis operaciją, nu čia buvo iš vis. Yeah. Tai va, tai tiek, nežinau, ar kažkokių detalių, net nežinau, ar verta čia dalintis, bet... Nu, matau, Artūras dar kelia ranką, turi kažkokį klausimą.
Turiu ginridį klausimą, pavyzdžiui, kai buvai pas chirurgais, tai pasakė, kad kažkokie šalutiniai poveikiai ir simptomai gali būti tik daug prisiminimų. Tiesiog įdomu, ar Ar kažkas man papasakojo, kad gali kažkas malonu. prieš įdedant? Na, prieš konsultaciją. Nu, pasako, kad, bet žinot, labai labai subtiliai jie ten užsimena, aišku, duoda krūvą popierių, kurių ten, žinot, nu, neskaitysi 10 lapų, tai užsimena tokius pagrindinius, nu, tai kaip kapsulinė kontraktūra, galbūt, sakykime, atmetimo reakcija, tokius labai labai bendrinius. Bet daugiau niekas kažkaip giliau nevardina tų simptomų ir aš kartais suvokiu, ar jie patys žino, bent jau nežinau, prieš 15 metų, nes nuo įdėjimo iki, sakykime, pasireiškimo kažkokio simptomo gali praeiti ir metai, ir 2, ir 5, ir 15. Tai kai tau įdeda iš karto neatsiranda, tai niekas ir nepradeda, nu, nesuveda. O kai per laiką jau kūnas pradeda kažkokią simptomatiką skleisti ir, nu, kaip čia, nuo įdėjimo, kaip čia gali būti, ar ne 10 metų praėjo, ir kaip čia. Tai jie nenori to pripažinti ir aš manau, kad yra labai labai sunku galbūt ir tyrimus padaryti, o tą informaciją neigiamą, kurią, va, sakykime, ar jie parašė kažkur, ar kažkas dokumentuoja, aš nemanau. Tai ar kažkas tą datą renka, tokią nu, tai net neįsivaizduoju, čia reiktų galbūt padaryti kažkokį išsamesnį tyrimą. Tai va. Net ir va tas pasakymas, kad gali būti atmetimas, ten ta inkapsulinė kontraktūra, nu tai va eiliniam žmogui išgirdus skamba keistai, nu bet atrodo, ką čia gal retas atvejis, nesuprantu, nu atmes, nu tai nieko, tipo išsiimsiu, nelabai gal šiaip yra toks neįprasta gilintis klausti, o tai ką čia reiškia, o tai kaip tai veikia, tai kaip atrodo, tai iš ko aš žinosiu, kad man atmeta. Dauguma taip ir palieka, kad vat gydytojas pasakė kelis tos žodžius, supratau, nesupratau, kažkokiam tam savo suvokime pasilikau ir, nu, tuom ir viskas baigėsi. Tai Ir dar dabar vat jau, kaip moteris, sakai, praeina ten 5-10 metų ir tada galvoju, o tai čia gal tipo amžius, gal čia va stresas, gal čia atsakomybės, o gali būti tiesiog implantas. jo, dar vienas gal toks labai tokia intimi detalė, bet ir moterim, kas galvoja, kad jautrumas šiaip dingsta krūtų ir nu, tai yra labai, aš dabar kai suvokiu, tai krūtinė yra labai sakralu, tai labai jungia ar ne ir su mūsų tuo seksualumu, tai vat, ko aš labai gailiuosi, kad ir dingo krūtų jautrumas. Tai kas irgi labai labai dažna, tai na, vėlgi turi labai labai pagalvoti. Čia vienas irgi iš tų tokių gal mažų detalių, bet aš manau, yra labai labai svarbi. Ypač mūsų tai tokiai seksualiniai pusė ar ne kažkokiai, tai na, vis dėlto tai yra randas, tai ir tik vėliau sužinojau, kad randai labai labai įtakoja mūsų organizmą, ko aš niekada nežinau, kol nepradėjau pati dirbti su veidais, su masažais ir domėtis to dalyku. Nu, kas čia randas supjovė, bet kaip ir Aurelija daliniesi, nu. Nu ir kartais apie tos randus chirurgai sako, nu bet va gražiai susiūsim, tvarkingai, nesimatys siūlių. Nu ir tarsi tai užglaisto, kad kaip ir kind of rando nėra, ten dar jeigu po pačia krūtimi, tai kaip ir jinai užkrenta ir uždengia, nieko ten nesimato, viskas tvarkoj ir panašiai, bet apie vidinius randus, va apie šitą kažkaip retai šneka, turbūt aišku, jam patiems tai neapsimoka. Bet ir šiaip net ir iš kitų specialistų dalinantis daugiau dėmesio yra į tai, kad ar matosi randas, negu kiek jis ten yra, kaip jis giliai, kaip jis paveikia visus tos kitus aplinkinius audinius. Artūras čia dar klausė, ar jautrumas dingo ar apmažėjo. Tai jeigu taip, jisai yra, bet jis yra labai nemalonus tas jautrumas. Tai vėlgi čia mano tik tai patirtis, kiekvienam individualiai. Tai vėlgi čia mano patirtis, vienom viskas gerai, kitom. Bet aš manau, kad daug kas ir nešneka. Jeigu blogai jaučiasi, nenori dalintis, nes, nu, kaip čia aš dabar taip, ar ne, tai
Vėlgi čia aš manau daugiau sklaidos reiktų. Daugiau sklaidos, jeigu, sakykime, Aurelija daugiau pradėtum ar apskritai suburtum grupę, nes yra breast implant Vat kaip illness. tik norėjau klausti, galbūt yra kažkur grupių, kur Jo, galima yra apie tai grupė breast implant illness by pasiskaityti, netgi Nicole. jeigu čia tarp klausančių atsiras moterų ar net ir vyrų, kurie šiaip kitokių kažkokių implantų norėtų, nes implantai tai nėra vien tik krūtų, ten galima jau dabar daug tų skirtingų dalių pasididinti, pasiformuoti taip, kaip norisi. Ir nu, taip ar taip, tai vis tiek yra kažkas, kas įdedama į mūsų sistemą ir tikrai manau verta tiesiog pabūti toj grupėj, biški pasirinkti tą vat medžiagą aplinkui vien tam, kad matyti didesnį vaizdą. Jeigu tikrai jau artėjat prie sprendimo įtaisyti kažką į save, tai pasidomėt, okei, kas gali būti, kad laiku atpažinčiau ir jeigu ką, išsiimčiau. Tai vat viena grupė, kurią aš pagrindė ir buvau, labai daug nežiūrėjau toliau, nes ten yra apie 200 tūkstančių moterų to grupė, tai manau gal vyrukų nepriimtų ten. Tai breast implant illness by Nicole, tai jinai pati turėjo problemų daug ir jinai kažkaip pradėjo po truputį kurti tą grupę, tai moteris ten dalinasi iš viso pasaulio, bet ten ir su nuotraukom, su visom istorijom ten galima rasti, ten visa biblioteka, enciklopedija ir daug informacijos ir tikrai prieš ir po nuotraukų ir tikrai labai tokių jau, nu, tikrų tų nuotraukų su implantais ir su kalcifikacijom visom, kaip moterį, nu, tikrai ten viskas labai atvirai, labai be filtrų, tai tikrai labai rekomenduočiau. Tai didžiausia grupė, manau, gal ten toliau nereiktų niekur žiūrėti, nes ten labai labai viskas aiškiai, su nuorodom, komentarais, nu, žodžiu, tai va ta grupė. Čia Facebooko grupė? Jo, Okay. aš parašysiu gal. Ne, aš parašiau. Nežinau, ar teisingai, bet Nikolė su C turbūt. Aš Kažkaip dar taip. patikslinsiu jo. Jeigu ką, tai jo gali man atsiųsti, arba kažkas, Gal kas Nicole, jo, norės, turėtų tai, berods, tik nežinau, ar tai dabar. gali, nu, va, tau parašyti per Instagramą, per Facebooką, tai man atrodo, tu Gindrida, ne Gina pasivadinus lygtais. Jo, aš daugiau, jo, tai va sakau, kažkas turi, gal sakau, kitos gal sakytų, o, tu čia tik tavo patirtis, ne visiems yra blogai, tai taip, tai yra tik mano patirtis, tai visiems vienodai, tai vat. Ne, Artūrai, dar klausimukas. Dar gimdžiai ir klausimai. Pavyzdžiui, ką tu pasakytai, pavyzdžiui, merginai, kuri norėtųsi implantą, bet, pavyzdžiui, kad tu norėtum galbūt pati išgirsti prieš įsidėti. Gali pakartoti, nelabai girdėjau. Pavyzdžiui, ką tu pasakytai kitai moteriai ir merginai, kuri irgi nori implantus įsidėti, tarkim, ar tu norėtum kažkokius žodžius jai pasakyti, kurios norėjai, kad tau kažkas pasakytų prieš implantą savo įsidėdam. Iš tikrųjų, ačiū už klausimą, Artūrai. Iš tikrųjų, kadangi dirbu su moterim, tai tikrai turiu ne vieną jauną merginą, kuri nori ir mes atvirai pabendravome apie tai. Tai gal aš daugiau pasidalinu savo istoriją apskritai. Aš manau, kad jeigu tu jau nusprendei, nu, niekas tavęs gali, aš galiu sakyti bet ką, kad tu graži, nuostabi, bet čia pasidaryk namų darbus, pasidaryk tą, pagalvok, paskaityk, bet čia aš suvokiu, kad ką besakyti. Jeigu žmogus jau yra nusprendęs, nu, gal ir pasikeičia. Būna tikrai pasikeičia ir tą mergaitę aš tikiuosi atkalbėjau, nes jai yra 19 metų ir tikrai jauna ir, manau, besiformuojantis kūnas. Tai jinai išsigando mano tos istorijos ir dar paprašė vizualą, aš jai dar parodžiau. Tai nu, tu gali tik įkvėpti, pasakyti, kad nu, tu nuostabi, graži, bet vėlgi moteris turi pati spręsti, kas jai yra geriausia. Nes man irgi sakė, aš esu nuostabi, graži, čia nieko tau nereikia, tu neprisigalvok, čia taip ir taip, pataupyk pinigėlius. Vat, aš kaip tas arklys, žinau, tada man tiek tai reikėjo, nes aš tik galvoju, kad mane padarys laimingą ir padarė kažkurį laiką, bet paskui tu pradedi kvestionuoti iš tikrųjų. Tai čia daugiau savivertės klausimas, gal, su kuria tu turėtum padirbėti.
Nes aš jeigu turėčiau gerą savivertę aukštą tuo laiku, dabar tai man viskas kaip ir gerai tikiuosi šio klausimu, tai aš būčiau net negalvojus apie tai. Mm. Jo, šitas dalykas tai tikrai yra ir ne tik kalbant apie implantus, operacijas ar ten tos pačius botoksus ir kitus dalykus, bet jau kai žmogus į kažką super, hiper tokią koncentraciją turi, nu, tai tu jam gali 100 milijonų priežasčių pateikti ir naudų ir visko, ir net atnešti žalą ant lėkštutės prieš nosim, vat pakišti, kad realiai va tai vat vyksta. Mm. Ir vis tiek, nu, žmogui kažkas viduje neatsirakina ir jis to nekeičia. Paprasčiausias pavyzdys, kai kalbam apie kokias priklausomybės, net kai kalbam, tarkim, apie santykius, ten toksiški santykiai irgi būna, kaip ir supranti, kad ne fainai, bet vat kažkaip vis tiek lieki tame sunkume. Irgi ten, jeigu yra kažkoks kitoks kūno matymas, tai vat susikoncentruoji vieną kūno dalį ir atrodo, kol tai nepasikeis, tai gyvenime ten visą laiką bus kažkoks ten skausmas, nepasitenkinimas ar dar kas. Tai, nu, turbūt kaip ir viskam ateina laikas, arba vat būni dar nepilnai apsisprendęs, tada pradedi rinktis info, nu, tai didesnė tikimybė tarsi nuo to atsitraukti, kažkaip kritiškiau į tai pažiūrėti. Bet kai jau vidinis sprendimas priimtas, tada prasideda tas cognitive bias, kur savo patvirtinimų reikia, kad, o, va tikrai, va šitokios moteris matau, va kokios jos fainos savim patenkintos, o jom reikėjo tik ten va kažką įsidėti, išsiimti. Ir, nu, tada ir važiuojam ant to. Mm. Aš manau, kad jo, aš daugiau sakau čia. Viską puikiai susakei, manau, ir kiekvienas čia yra individualiai, bet čia toks, manau, gal ir sisteminis, globalinis toks, kad tas, kai jų nebuvo, niekam ir nereikėjo, bet kai pradėjo tau kiekvieną dieną rodyti, tai tu pradedi įtikėti, kad tau jų reikia su bet kuo, manau. Tai... Taip, socialiniai tinklai labai labai milžinišką poveikį turi. Ir gali net ir nelabai juose ir dalyvauti, bet ir matyti ten gatvėje, girdėti kažkokių komentarų iš vienų, iš kitų žmonių. Nu vis tiek ta visuma, tas sociumas, norim ar nenorim, mus veikia, net jeigu užsidarytume ten į kaimą. Nu gal nebent, jeigu vat užsidaryti kaimą, ant kokio ten kalno viršūnės jau visiškai izoliuotis, tai galbūt ir įmanoma tokiam vat burbulėlį gyvent, bet ypatingai kas dirba dar ir su žmonėm, nu tai nori, nenori, tu turi va to kontakto, skirtingų požiūrių, kažkokių ten replikų, nuomonių ir tai truputėlį įtraukia. Tai kaip tik net ir, nu, tai pabrėžia tą vat svarbą turėti tą vidinį autoritetą, stabilę savivertę, kažkokią adekvatų savęs, kūno ir šiaip pasaulio matymą. Visai kitaip tada dalykai dėliojasi. Tikrai taip. Tai va, iš mano pusės, manau, tiek, nežinau, atrodo, liktai viską pasakiau, kas galbūt čia man šovė į galvą ir atėjo, ko šiuo metu ką pasidalinti galėjau. Tai Jo, labai ačiū. Tokia nu, ir jautri, subtili tema, bet labai taip, vat, kaip parašyta komentarė, delikačius klausimus dalinamės taip švelniai, jautriai. Tai tas aišku svarbu ir jo gera. Ačiū, kad daliniesi. ačiū tau. Tai toliau sakantis klausimas bendrai visiems, ar mes čia ir sustojam šitą dalimi ir kita dalis bus platesnė, ar dar turim jėgų bent jau tą vat tatuiruočių dalį, pavyzdžiui, praeiti. Čia galit rašyti į chatą, kas dar esat. Nes aš tai tikrai jėgų turiu, mažokai šnekėjau. Nu, kai kažkam įdomu, kažkas nori kitą kartą. Nu, tai visą laiką tai būna. Du žmonės atsakė, du žmonės ką tik šnekėjo, tai du žmonės iš dalyvaujančių kol kas nieko. Na, nu, aš manau, kad galim pajudėti prie tatuiruočių ir toliau turbūt jau, nes, sakau, nemažai tikrai tos informacijos nusimato
Šiaip man pačiai buvo labai įdomu į tai pasigilinti, nes kažkuriuo metu turėjau idėją išsitatuiruoti visą kūną, bet tada pagalvojau, kad aš to norėčiau tik tuo atveju, jeigu turėčiau dar vieną kūną, kurį galima išsitatuiruoti, kažkaip apsirengti, nusirengti, nu, bet taip neveikia. Ir tada pasveri tas naudas ir žalas, tai į tą šiek tiek paviršutiniškai pasigilinau, aš tai paskaitai taip gerokai daugiau pasigilinau, tai tikrai buvo įdomu ir suvokti, kiek ten giliai keliauja ta adata, kokių ten gali būti ar nebūti dalykų tose dažuose, kaip tai paveikia neurologiškai, fiziologiškai ir visaip kitaip. Vienas iš tų turbūt momentų, panašiai kaip ir su bet kuo, kas vėlgi įdedama į mūsų kūną, tai yra sudaryti iš tam tikrų medžiagų. Ir vis tiek bent minimalus procentas tų medžiagų bus, nu, kind of žalingos. Gali jas pateikti kaip ir, kad neturi poveikio nei gero, nei blogo, bet žinom, kad kai kurios medžiagos jau minimaliais kiekiais arba ypač jeigu daromasi daugiau tų tatuiruočių, ypač per visą kūną ir taip toliau, tai tada jau didėja tiesiog koncentracija tų medžiagų bendrai visoje organizmo sistemai. Tai vis dar aptinkama sunkiųjų metalų, kurių pašalinimas gali užtrukti, o kai kurių ten metalų, man atrodo, net ir nelabai pavyksta pašalinti iš mūsų kūno. Tada labai šitas įdomus pavadinimas, nežinau, policikliniai aromatiniai angliavandeniliai. Tai dar viena sudėtinga sintetinė medžiaga, kurie laikomi kancerogenais. Ir tas keisčiausia, kad yra reikalavimai, jie griežtėja, bet kaip ir bet kokioj sistemoje yra žmonių, yra įmonių, yra tiekėjų, kurie apeina tą sistemą, bando vienaip ar kitaip praslysti, kažkas kažkur pataupo, nori pigiau, greičiau, paprasčiau, ir tada turim, ką turim. Tai vat. Kitas momentas, tai suprasti, kad ta adatėlė, kai keliauja, tai jinai keliauja į mūsų dermą, tai yra antras odos sluoksnis. Čia dar, jeigu, nežinau, Gindrida lieka ar nelieka, galės jo kartais įsiterpti, jeigu dar liks, ar nenusišneku apie odą, kad jo patenka į dermą, antrasis mūsų odos sluoksnis, kuriame šiaip daugiausiai veiksmo vyksta. Ten ir plauko tas svogūnėlis ir kraujotaka aktyvesnė, ten tarsi ta jau pagrindinė esminė odos dalis, nes jeigu leistų tik tais į epidermį, į patį paviršių, tai jis labai greitai atsinaujintų ir nusiluptų. Tai būtų tokia lyg laikina labiau tatuiruotė. Tai dėl to tai keliauja gilyn. Ir vėlgi, kaip ir bet ką įdedame mūsų sistemą, tai yra patogenas, antigenas, svetimkūnis, kažkas, ko ten neturėtų būti. Taip. Ir kai patenka į mumis tas svetimkūnis, tas rašalas, tas pigmentas, tas dažas, jas, aišku, aktyvuoja imuninę sistemą, tada makrofagai, neutrofilai, jie ten keliauja, bando tai sunaikinti, bando išvalyti tą odą, bet jie tiesiog neapdoroja tos medžiagos, nes jinai ne visai organinė, neišskaidoma taip lengvai arba visai neišskaidoma ir jie tiesiog tame kelyje žūsta. Ir vėlgi tam tikrų tų ląstelių žuvimas, imuninių ląstelių žuvimas dar labiau aktyvuoja imuninį atsaką. Ir toliau, kai žūsta, vėl iš jų išbėga tos visos medžiagos ir jos tiesiog pasisklaido per audinius. Tai kaip ir viskas ok, jeigu tai lieka odos lygmenį, bet vėliau netrukus pamatysit, kad tai iškeliauja ir į gilesnius audinius. Tai arba tos išgyvenusios ląstelės nukeliauja per limfinę sistemą į limfmazgius. Tai netgi šiam 9% pigmento tiesiog yra paskirstyta per visą mūsų limfinę sistemą ir ne tik, kad nudažo, bet dar per ją šiaip toliau kitur keliauja. Tai jau limfa per kepenis prakeliauja kaip įprastai dauguma mūsų kūno skysčių ir vėlgi kartojasi blužnis ir plaučiai. Ir ką irgi jau žinot, tai jeigu nuolat yra dirginama imuninė sistema, tai turi didesnį polinkį tapti
lėtiniu uždegimu. Toliau nuo to uždegimo gali formuotis granulomus. Tai sekančiam paveiksle dar bus nuotraukų. Čia vienas iš pavyzdžių, kaip ta oda gali atrodyti tokiais raudonais plemukais. Gali padidinti jautrumą odoje ir net nebūtinai toj vietoj, kur yra padaryta tatuiruotė. Jeigu iškeliauja pigmentas ir tos medžiagos, tai gali ir kažkokiose kitose vietose, kurios atrodo, kad visiškai nesusijusios. Jo padidina jautrumą, gali sukelti alerginės reakcijas ir naujesniais duomenim remiantis didina riziką susirgti limfoma ar kitom piktybinėm kraujo bei limfos ligom. Tai kaip ir bet kokioj procedūroj invaziniai pasigilinam, pas ką einam, dėl ko einam ir panašiai. Čia pavyzdys tam pieštiniam paveikslėlį, kas yra granuloma. Tai toks kaip darinys, kur viduj labai susitelkusių didesnių ląstelių yra ir jos kaip tokioj kapsulytėj plaukioja. Turime tada histamino, limfocitų, toks vaikštantis imuninis burbuliukas. Ir jis tada jau veikia tos audinius, jos naikina, aktyvuoja, keičia jų būklę. Ir tų granulomų pasirodo yra pakankamai daug ir skirtingų. Aš net tik nežinau, kad daug išraiškų visokiausių gali būti. Bet tai, kad čia matot, gal labiau tokia kaip jautrumo alerginė reakcija, o čia jau tikrai pažengusi ta granuloma, kai jau net lyg ir randinis audinys darosi arba iškyla tas burbulėlis, išmėto tokiais pliemais. Ir kaip supratau, jos tas visas vaizdinys su tokiom dėmelėm, plemukais. Toliau buvo įdomu skaityti tyrimą apie tai, kaip keliauja tas pigmentas. Ir čia buvo tyrinėta 2 skirtingi pigmentai. Vienas grinai tatuiruočių, tai ten, kaip supratau, kad jie tiesiog ne tai, kad gyvą žmogų ėmė, bet jau tyrinėjo kūną mirusio žmogaus ir sekė, kur tas pigmentas nukeliavo. Ir taip pat kitas kūnas buvo, man atrodo, žmogaus po operacijos ar irgi po tyrimo, kur naudojami medicininiai pigmentai. Tai tiek vieno, tiek kito iškeliavo tie dažai ant tiek, kad per visą odos plotą pasiskirstė, tai ne tik tais dermoje, bet ir dar žemyn, kur jau turime poodį, kur yra riebalinės ląstelės, kur yra tos pačios fascijos, buvo atrasta šiek tiek ir aplink kraujotaką, aplink limfagyslės ir netgi pačiame žarnyne. Ne vidujo, bet ten, kur yra žarnyno sienelė. Tai ant tiek toli gali tai iškeliauti, net nebūtinai ten darytis tas tatuiruotės pilvo srity, būtent ten, kur nueita, bet gali būti skirtingose kūno vietose ir tiesiog pasklinda jau visur kur. O kur pasklinda, tai čia irgi kiekvienam individualiai priklauso. Tai nėra taip, kad yra kažkoks specifinis paternas ir būtinai tik tais ten ir tik tais taip. Kitas dalykas, jeigu jūsų visiškai neliečia dažai, jums nesvarbu, kad pasklinda šitie dalykai, that's okay, galim pažiūrėti tada giliau, plačiau. Ir yra tas aspektas kaip tiesiog pažeidimas, kur iš tų adatėlių yra sukuriamas vėlgi toks randinis audinys, nes žūsta ląstelės ir ten, kur jos žūsta, tai turi susikabinti labiau tokiom fibrino jungtim. Ir taip sudaryti tokį lyg nežymų randą. Tai kadangi ant viršaus dedasi pigmentas, spalva, tai mums tai vizualiai netrodo kaip randas. Mes tiesiog matom ant savo kūno piešinuką. Dėl ko tai svarbu, nes mes dermoje turime laisvųjų nervų galūnėlių. Jie atsakingi už skausmą, temperatūrą, tokį paviršinį lengvą prisilietimą, jo suvokimą ir taip pat turime kūnelių. Jie vadinami Meisnerio, Pacini, rufinių kūneliai. Ir ką jie mums leidžia suvokti, kad yra tam tikras paspaudimas, prisilietimas, ten sukam ranką, tai mūsų oda irgi
keičia savo įsitempimą, poziciją, vadinami tokie odos mechanoreceptoriai, jie padeda mum, kaip žmonėm, mūsų smegenim susigaudyti, tai kur aš esu erdvėj. Ar aš stoviu ant žemės, ar aš sėdžiu ant kažko, kur mano kojos, kur mano rankos, kaip aš sukuosi. Tai ilgą laiką buvo galvojama, kad šitie kūneliai yra labiau raumenyse, sąnariuose, nes tai logiškai siejasi su judesio valdymu, laikysena. Bet, aišku, tyrinėjant toliau, giliau buvo atrasta, kad taip pat jie yra ir odoje, tie mechanoreceptoriai, ir jie padeda susivokti, surinkti tą vadinamą propriocepcinę informaciją ir ją pernešti į mūsų centrinę nervų sistemą, kad smegenys suprastų, kur jos randasi. Tai kad suvoktumėt, kur tai yra, čia va didelis storas rožinis sluoksnis, tai čia jau yra raumuo, čia ne oda, tai galima jį ant telefono ar kompo ekrano savo užsidengti, jeigu reikia, ir sustelkti dėmesį va šitus 3 sluoksnius. Tai šitas gelsvai žalias, tai čia jau būtų mūsų odinis riebalinis sluoksnis, šitas rožinis su tokiais rausvais juodais burbuliukais, tai yra ta derma, kur prakeliauja adata tatuiruočių, ir pačiam viršui turime epidermį. Tai maždaug kur baigėsi derma, arčiausiai paviršiaus free nerve endings, galūnėlės nervų. Tada turime Meisnerio, rufinį, pačinį. Pačinį labiau eina tarp poodinio ir raumeninio, bet rufinį Meisneris grinai pačioj dermoj. Tai jie yra tiesiog paveikiami. Ir ką tai tada mums duoda, kai pažeidžiam tą odą mechaniškai, susidaro toks kaip mikrorandas, ir ten, kur randas, tai ten jau tos ląstelės nėra tvarkingai išsidėsčiusios, bet ten yra makaliūzė, įskaitant dar ir tai, kad ten yra pigmentas, kuris tiesiog chemiškai veikia, ir tos ląstelės, kurios netvarkingai įsidėsčiusios, bet bele kaip, jos tada siunčia netaisyklingus, netikslius, kartais chaotiškus ar tokius lyg nepilnavertiškus signalus. Tai smegenys sako, mums įdomu, kas čia vyksta, siunčia per nervų signalą į odą, va čia padaryta, tarkim, tatuiruotė, iš atgal signalo negauna, arba jis toks, what the fuck, neaišku, kas ten vyksta. Smegenys tai nuskaito ir sako, ne, čia nesąmonė, aš nesuprantu, kas ten darosi. Tai arba tarsi tai užblokuoja, sako ne, jeigu ten chaosas, mes tai tiesiog atmetam, ignoruojam, izoliuojam, čia mums neįdomu, reikia kažkaip tą vietą lyg atjungti, kad kitos kūno sritys to neužsikrėstų chaosu. Arba tai gali tiesiog nuskaityti kaip skausmą, kaip nejautrą, kaip hiperjautrumą arba hipojautrumą. Tai va, čia labai taip trumpai tas sakinys aprašytas, kad ta tatuiruota zona yra tarsi išmetama iš bendro kūno žemėlapio. Smegenys sako, kad ne, mes šitą vietą izoliuojam, sumažinam tų signalų srautą, prašiau tai nuskaitom, ir tada sudėtingiau tą vietą integruoti į bendrą neurologinį kūno suvokimą, į visumą. Taip kaip turim puzlę, kuri reiškia mūsų kūną, ir išėmam vieną detalę, dėl to, kad jinai yra tiesiog tatuiruota. Dar toliau kas vyksta, kai derma turi ryšį su gilesniu to poodiniu sluoksniu, ir jame nemažai yra fascijų. Fascijos tai toks labai įdomus audinys, kuris realiai įpakuoja kiekvieną mūsų organą, raumenuką, kartu apjungia. Jeigu kažkas valgote mėsą ir, pavyzdžiui, pjausite ant kalukutieną, vištieną, tai turbūt pastebėjot, kad yra tokia labai plonytė, permatoma balkšva plėvelė. Tai kažkas panašaus pas mumis irgi yra. Ir būtent per tą fasciją jinai leidžia turėti ryšį tarp odos ir tarp raumenų. Tai jeigu oda pažeista, ten neteisingai veikia tie receptoriai, tie kūneliai, kurie jaučia, kažkokius signalus priima, sukuria, tai tada jos neteisingai perduoda per fascijas į raumenis, ir raumenys toj vietoj, kur yra tatuiruota, jie neteisingą signalą gauna ir neteisingai juda. Tai paveikiama ne tik oda, bet per aplinkui, per kitus mechanizmus paveikiama
paveikiamas ir raumens aktyvumas. Jis gali būti arba padidintas, arba pamažintas. Tai tiek per pačią odą, tiek ir per patį smegenų veikimą. Tai jeigu izoliuoja tą vietą, gali izoliuoti nebūtinai tik odos sluoksnį toj vietoj, bet gali ir daugiau sluoksnių toj vietoj izoliuoti nuo visumos. Nu ir vėlgi, kuo daugiau tos iškreiptos, netikslios informacijos apie propriocepciją, apie padėtį erdvėj, tuo tada daugiau susikuria kompensacijų visame kūne. Šitą dar atsimenu iš kineziologijos studijų paskaitų, kai mum irgi pasakojo, kad kai žmonės turi, tarkim, ištatuiruotą vieną kūno pusę, ar ten kažkokia viena ranka labai stipriai, ar koja ištatuiruota, ar ten nugaros kažkokia dalis, ar šonas. Tai tie dėstytojai buvo pastebėję tokią tendenciją, kad aplink tą vietą susidėlioja kompensacijos judėjimo. Ta vieta, jinai tarsi, kaip jau minėjau, iškrenta iš bendro žemėlapio, jinai turi tą chaotišką informaciją ir po to reikia nemažai dirbti, kad tarsi atgaivinti tą audinį ir jis nors kiek būtų funkcionalus visumos tos atžvilgiu. Tai va, tai apie tai dalinuosi tam, kad suprastumėt dar kartą, pajaustumėt, ant kiek pas mus kūne viskas susiję. Ir jeigu paveikiam odą, tai nereiškia, kad kenčia tik oda, kenčia ir nervų sistema, kenčia ir imuninė sistema, kenčia ir po apačia esančios fascijos ir net tie patys raumenys. Ir jeigu toj vietoj pasilpsta raumenys, jie mažiau dirba, vadinasi, jie mažiau tampo kaulą, tas kaulas, kuris nėra ten tampomas, negauna tam tikro krūvio, jisai irgi silpnėja, ilgainiui galima turėti būtent toj specifiniai vietoj kaulo tankio sumažėjimą ir kaulas tarsi trapesnis gali tapti. Tai čia vėlgi per aplinkui visą tai siejasi, tai nėra faktas, tai nėra taip, kad visi žmonės, kurie tatuiruoti, tai būtinai turi ten laikysenos ar judėjimo sutrikimų, nebūtinai jie turi ten porėtus trapius kaulus. Tai nėra galutinis faktas. Ok, įdomus klausimas, ar kažkas pasikeičia padarius lazerį ir pašalinus tatuiruotę. Tai va šitas dalykas yra, apie kurį aš prisiminiau tik šiandien link vakaro, kad reikėjo apie tai dar irgi parašyti, bet kaip suprantu, tiek kiek šiaip iš senesnių žinių žinau, kad lazeris pašalina toj vietoj, bet su lazeriu vis tiek nenueina giliai ten, kur tas kitur pigmentas yra iškeliavęs. Plius pagal paveikslėlius, kaip irgi matau, kad taip ar taip jau ta oda paveikta, tai dar ant viršaus lazerio poveikis, kaip ir pigmentą ištraukia, bet nežinau, kaip yra su tuo randiniu audiniu, nes taip kaip suprantu, jisai vis tiek pasilieka, vis tiek tą įtaką turi. Tiesiog nežinau, ar lazeris uždeda ekstra audinį ir kiek giliai tas lazeris praeina, ar tiek pat, kiek ta adata, ar galbūt giliau. Tai va. Tai čia man tokia spragelė, kur nepasigilinau laiku ir nepapildžiau tą informaciją. Šiaip net nežinau, ar yra tokios adekvačios informacijos, kiek tai yra ištyrinėta. Nes daryti tatuiruotę ir po to šalinti irgi labai fainas biznis, manau. Jo, žvelgiant giliau už fizinio ligmens, čia jau galbūt mano toks arkliukas žiūrėti ir labiau ne tik į psichologinį, bet ir į dvasinį lygmenį. Ir šita idėja, jinai pasikartos kalbant ir apie implantus toliau ir bendrai visą tą kūno matymą. Tai kas buvo pastebėta krikščioniškoji psichologijoje, sielovadoje, teologijoje, taip pat vėliau dar pakalbėsim, kad ta vieta, kuri tatuiruojama, dažnai jinai turi geresnę prasme tarsi atgauti tos kūno vietos kontrolę, savininkiškumą, kad aš tai valdau, tai yra mano, tai priklauso man. Dėl ko taip sakoma, nes dažnai ta kūno vieta būna vienaip ar kitaip susijusi su nemaloniom, skaudžiom patirtim. Ar paauglystėj, ar vaikystėj, tai daugiau kalbama apie tam tikrą
smurtą, apie kažkokią neišpildytą savisaugą, apie prievartą, apie tai, kai tiesiog žmogus patyrė išnaudojimą, nuvertinimą, vertinimą per tą kūno dalį ir tarsi norima tai vat papuošti, kažkaip ten pažymėti, paryškinti, uždėti tokį atspaudą, kuris pažymi, kad tai mano valia, tai mano kūnas, mano kūno dalis. Ir bendrai tam dvasiniam lygmenį, ypatingai iš teologinės perspektyvos, iš tikėjimo perspektyvos, kūno modifikavimas, kuris ten nėra būtinas gyvybiškai svarbus, bet kuris yra vat, tiesiog ten dėl kažkokių normų, trendų ar dar kažko, labiau kaip tik rodo tą gilesnį sielos, dvasios skausmą, tapatybės paieškas, bandymus suteikti kūnui prasme, kai vis dar nėra priimtas tas prigimtinis kūno šventumas. Tai vat, kaip jūsų dėmesys? Ar dar tęsiam? Laukiu ir kitų ženklo. Aš iš tikrųjų klausau, nesu nespakuojusi daiktus kelionį, bet tikrai įdomu klausyti, tai esu įsidėjusi ausinę. Okay. Labai įdomu apie tatuiruotės, nes aš pati turiu 2, tai vėlgi labai buvo įdomu išgirsti iš tos va kitos pusės. Ir aš irgi apie tai galvoju, kaip įtakoja. Ir galbūt, va dabar, kai paminėjau Aurelija, kad ta pusė, va, kuri įvyko kapsulinė kontraktūra, aš turiu būtent ant tos pusės ir tatuiruotės 2. Ant šono ir šiek tiek žemiau ties jo kirkšnim, ten, sakykime, tą pusę. Tai vėlgi man toks stoptelėjo, va, gal čia irgi yra kažkiek ar ne, tai galbūt tatuiruotės atsirado po implantų įdėjimo ir aš galvoju, kiek tai įtakoja, tai privertė mane susimastyti iš tikrųjų. Ar tai galėjo irgi įtakoti tą, kas įvyko per laiką, sakykime. Jo, Pamąstym. gali būti. Ir šiaip įdomu, kad vėlgi tai vienoj pusėj tiek ir ta pati kontraktūra ir tos pačios tatuiruotės, tai tada galima bendrai tas pusės nagrinėti, kurioj kokios tos dalis psichikos sėdi, labiau yra aišku polinkis dešinę pusę sieti su santykiu su tėčiu, bendrai požiūrį į vyrus, santykį su tiesiog vyriška lytim, giminės tos sistemos vyriškoji pusė. Tam tikras toks kaip stereotipinis įvardinimas, apie ką yra vyrai ir tada daugiau tų savybių tarsi dešiniai pusė yra išreikštos, ten lyg jos nustumiamos. O kairė pusė, aišku, priešingai ryšys su mama. Jeigu tai moteris, tai bus jos moteriškumo klausimas daugiau kairiai koncentruotas. Jeigu kalbam apie vyrą, tai buvimo vyrų vyriškumo klausimas koncentruotas į dešinę. Žodžiu, tas pats dalykas, tiesiog kairieji moteriška, dešiniai vyriška. Mano kairės pusės buvo pusė. Iš tikrųjų, tai yra ir įdomu iš tikrųjų gal apie tą moteriškumą yra ta visa tema, ar ne? Kodėl norėsiu susidėti, kodėl kairė pusė. Tai vat, čia taip atrodo, kaip viskas susiveda į vieną ir tą patį, iš tikrųjų. Kai kūnas mena viską, iš tikrųjų. Tikrai taip. Ir va, ką Indrė rašo, kad labai įdomu apie tatų ir Agnės būtų įdomi įžvalga. Jo, tai man irgi gaila, kad jos nėra, tikiuosi, kad kitą kartą bus ir galėsim biškį pargrįžti prie šitos temos, nes jo daugiau gilinasi ir į pačius ten raštus ir panašiai, bent jau tiek, kiek aš ją stebiu socialiniuose tinkluose, kalbant apie audinius. Ok. Tai kitą kartą būkit, Indrė, jeigu ką, ir jeigu aš nepargrįšiu dėl kažkokių priežasčių prie šitos temos, tai galėsit iškelt šitą poreikį. Tikrai, manau, būtų įdomu. Ir jo, Artūro klausimas. Aš taip žiūrėjau tos paveiksliukus, kur ten rodė, tos audinius ir ten, kur taip pat
pažeidžia tą odą ir aš pagalvojau, kaip galvoju, ar galima tai skaityti, kad čia kažkokia savyžalos forma, nes kaip ir tau skauda, tau kūnas sako, nedaryk tų adatų, nebadyk tam savęs ir panašiai, tam kaip ir skausmina tai vietą, tai ar gali toks kažkoks momentas būti, nors aišku, ten kai kam tas gražios tatuiruotės gali būti netgi seksualius tam tikrais atvejais, bet kūnas vis tiek pasako, kad jam tai nepatinka, tai šitas pasirinkimas kaip ir irgi tada gali būti. Va, to paveiksliuką kažkokį mačiau, čia pradžioj gal. Aprašyti kažkaip, man labai atsisiojasi, bent jau man su kažkokiu badymu savęs, ar su šlykščiais, ar su dar kažko, tai norėjau vieną metu pasidalinti ir pagrįsti. Jo, labai gerai, kad šitai vardinai, nes dabar žiūriu, kad šitose skaidrėse lygtais tekste nėra, bet kažkurioje vienoje skaidrėje tai tikrai turėjo būti net ir toks sakinys, kad kuomet tas vidinis skausmas nėra kokybiškai adekvačiai pripažintas, išgyventas, ten išterapintas ir visaip kaip, tai dažnai tada žmonės eina darytis ar tatuiruočių, ar vienaip ar kitaip tarsi modifikuoti kūną, patirti vis tiek tam tikrą lygį skausmo, kuris tarsi lyg uždengia tą patirties skausmą. Tai yra tikrai šita asociacija. Žinau, gal tai mažiau iš mokslo, bet daugiau iš klientų ir iš artimos aplinkos pavyzdžių, kurie praėjo tam tikras patirtis ir tada atsiranda tatuiruotė ant kūno. Aišku, yra žmonių, kurie daro tatuiruotės tam, kad tarsi išsaugotų kažkokias pozityvias patirtis, ten kokias datas išsitatuiruoja ar kažkokį simbolį, kuris ten reiškia jų santuoką, vaiką, pasiekimus ar kitus dalykus. Kiti tai būna daro, nežinau, ten 18 metų prisigeria ir kai bairį kažką įsitatuiruoja, tai ten jau kita istorija. Bet kalbam grinai apie tą sąmoningą sprendimą kažkaip pažymėti tą kūną labiau iš tos skausminės patirties. Ir dar iš tavo praeitų paskaitų atsimenu, kad ta priklausomybė kažkokiam skausmui irgi gali būti iš ten vieno žmogų, žinau, kurį irgi darė tatuiruotės, kad nes tiesiog tas procesas kažkodėl toks skausmingas, patinka, čia gal irgi kažkas pagali daryti. Ir yra, kas iš to jaučia malonumą. Na, arba. Tas irgi labai įdomus smegenyse, taip kaip arti, ar tai smegenų centrai ir labai įdomiai mūsų smegenys šiaip neutralizuoja skausmą per malonumą ir jeigu per daug malonumo, tada paduoda skausmo pojūčių. Tai kad šitie du dalykai eina labai labai arti vienas kito ir kai vieno per daug, tada pajungia kitą, kai kito per daug pajungia vieną. Šitą temą irgi būtų įdomi, apie tą skausmo malonumą gal kažkada irgi buvo. Apie skausmą bus paskaita. Ir kur tu rašai apie dantų implantus, tai apie žandikaulį bus paskaita atnaujinta. Šiaip buvo sena, bet aš ją išėmiau, aš ją pakeisiu, papildysiu, daugiau įdėsiu praktinių užduočių ir jo, apie skausmą tai būtinai bus belia kaip įdomi tema. Ta prasme, ten tiek yra tame psichologijos, gal net ir mažiau fiziologijos, tai vis dar nesuvoktas pilnai dalykas. Jo, ir dar kažką norėjau pasakyti, bet biškį primiršau. Ok. Tai vadinasi, trupučiuką dar įeisim į priauginimų temą. Tai fiziniam lygmenyje dar prie plaukų priauginimų visai dėčiau dredus, nes toks dalykas, kuris visą laiką populiarus, mažai žmonių tuo užsiima, tą daro, ar ten tas kasytės pinasi, fainai gražiai atrodo, bet taip kaip ir plaukų priauginimas, taip ir tie patys dredai, kasytės, jie sukuria tempimą, tas tempimas daro traukimą ir sukuria tą traukimo alopeciją, traction alopecia. Tai tiesiog yra paties plauko svoris, nes svogūnėlis ten sukurtas vienam plaukui, o prie jo prisega daugiau. Ir aišku, tai duoda tokio jau svorio tempimo ir ilgalaikį perspektyvą kaip tik skatina išslinkimą. Tada, aišku, norisi daugiau
tų plaukų prisiauginti. Jo, tai va dėl lėtinio mechaninio streso pažeidžiami ir sunaikinami plaukų folikulai ir tada jau įvyksta negrįžtamas nuplikimas. Dėl to žodžio negrįžtamas tai taip irgi diskutuotina, nes nemažai yra atvejų, kur ten žmonės turi tam tikrą išplikusią vietą galvoje dėl tiesiog plaukų išslinkimo, dėl tų pačių priauginimo ar dėl kitų ten streso priežasčių ir vis tiek atauga plaukas. Tai mūsų kūnas turi tikrai labai labai didelę regeneracinę galią. Kitas dalykas, ką dar irgi mėgsta prisiauginti, turbūt pagrinde moteris, vyrai, nu bent jau aš nemačiau tarp vyrų, tai blakstienos ir nagai. Tai jau nuo pačių tų klijų, kur naudojami, nuo pačių tų medžiagų, iš kurių formuojamas, pavyzdžiui, nagas, jau nekalbant apie tai, kaip vykdomas tas blakstienų priauginimas, aš to nesu turėjus pati asmeniškai, galvojau irgi apie tai, tiek nagų, tiek blakstienų priauginimo nesu patyrusi, nes mane tiesiog išgąsdindavo tų moterų, kurios tai patyrė patirtys. Aš matydavau tas jų pabrinkusias akis, aš matydavau tuos ilgus nagus, pirštus, su kuriais negali susičiupinėti dalykų. Tada, aišku, pradėjau šiek tiek domėtis, iš ko čia viskas daroma, kaip čia kas vyksta, kokios tos medžiagos. Kaip ir prieinama, kaip ir ne visai žinoma ta informacija, tai vėlgi verslas daro savo, kažkokia dalis info turbūt nėra pateikiama, bet žinom, kad ten, kur yra sintetinės medžiagos, tai tiesiog iš esmės faktas, kad jos nėra mums draugiškos. Jeigu mes negimėm su priaugintom blakstienom ir nagais, tai tai mums labiau kenkia, negu kad kažką naudingo duoda. Ji gali sukelti ir dermatitą, ir akių vokų uždegimą ir bendrai vėlgi pastiprinti tą bendrą imuninį jautrumą šioms ar panašioms medžiagoms. Tai vienaip ar kitaip yra toksinai ir mumyse tiesiog aktyvuoja imunitetą visiškai bereikalingai. Jau nekalbant apie tą procesą, kur ten, pavyzdžiui, nagus turi tada nudildint, nuvalyti, pašalinti ir irgi kiek yra skaityta istorijų ir pačiai yra patirta nuo gelinio tiesiog lakavimo, kai ne visai teisingai tą nuima ir kiek tada užtrunka, kol nagas atsistato ir kaip tai yra jautru, ten kai ir iššyla jisai nuo to lako, žodžiu, nieko gero. Bet man, aišku, įdomesnė yra psichosomatinė pusė. Tai, kad šitie dalykai kenkia, turbūt ne naujiena, o jeigu kam naujiena, tai labai fainai sužinot kažką naujo. Bet man įdomi psichosomatinė pusė ir galbūt jum kyla minčių, kas gali būti už to. Jeigu kalbėtume ne apie specifinį asmenį, ne apie specifinę situaciją, bet pažiūrėtume į esmę, tarkim, ką plaukai daro, ką blakstienos, nagai daro ir kaip tai gali sėtis psichologiškai. Jo, tai gali užduoti klausimą. O dar bus skaidrė apie plaukų persodinimą? Čia kitą kartą gal. Plaukų persodinimą ne, galėsiu kitam kartui galbūt pasidomėti. Nežinau, ar tu turi kažkokių specifinių klausimų apie plaukų persodinimą. Ir ten irgi kažkiek ten randelį liktų ir ten galva kažkaip. Kaip galėtų, tarkim, vieta būti paveikta. Dabar sunku kažkas sugalvoti, tiesiog taip bendrai. Nes tokia tema labai man jautri. Tai aišku, visai verta ir pačiam pasidomėti, jeigu tau tai yra aktualu, tai irgi pasigūglinti. Aš tai neplanavau šito daryti, bet jo, manau, galėsiu. Reikia tada, kad tu man parašytum, primintum įtraukti. Okay, Galvau, vis tik matau labiau iš tos moterų patirties. Daugiau yra plaukų priauginimo negu kad persodinimo. Bet kartais ir moteris matau persodinimo. Aišku, gali būti, čia nėra taip, kad kažkas dažniau ar rečiau, bet tiesiog iš asmeninės patirties, iš mano aplinkos. O apie tą klausimą, kaip čia skaidriai, tai man atrodo, kad kaip plaukų ir blakstienų ir nagų, kad
kad savęs kažkoks nepriėmimas gali būti, kažkokia gal kompleksai arba ten šeima gal kažkaip tam tikrą kūno vietą kažkaip nepagarbiai vertindavo, tai dėl to gal gali būti viena iš priežasčių. Nu, čia toks universalus dalykas, tinkantis bet kuriai kūno vietai. Visai norisi pakviesti taip šiek tiek patikslinti, pavyzdžiui, galvojant apie plaukus, okei, tai ką jie veikia ant tos mano galvos, kam čia jie man reikalingi, ką jie tokio daro mano galvai, būdami ant jos. Tos pačios blakstienos, kokia jų yra funkcija ir nagų taip pat. Vien iš šito galima įžvelgti psichosomatikos. Nu, man, pavyzdžiui, jeigu apie plaukus, tai kad iškart su grožiu atsijojasi ir taip pat, kad šiluma, nes tada ne taip šalta, tai būna šaltesnis periodas, apie šitos du dalykus. Nors tai sveikatai. Taip, kokios kitų mintis. Galit rašyti, galite įsijungti mikrofoną, pasidalinti. Aš iš tikrųjų dar tų visų priauginimų, pavyzdžiui, ten galbūt blakstienų, antakių, tatuiruotės, tas sparma. Aš galvoju, gal tam tikrom moterim reikia, nu, va, tas, sakykime, po ligų kažkokiu ar ne, tai aš manau, tos, kurios, nu, neturi galimybės, sakykime, tikrai po onkologinių susirgymų ar dar kažkokiu, tikrai manau, kad tie dalykai gali kažkam ir padėti, ne, vat, tas nuplikimas vėlgi, kodėl tu nuplinki. Aš manau, jeigu tai yra daroma, nes tu esi po kažkokių susirgymų ir tu nori sau gal kažkiek padėti ir aš manau, tai nėra blogai. Bet jeigu daroma tik dėl estetinio kažkokio, nes čia visi daro, tai tada jo, bet vat, nežinau, netgi tie patys krūtų implantai, tai aš manau, bet kokie implantai yra sukurti tam, kad nu, sakykime, praradai kažkokią, sakykime, po onkologinių susirgymų krūtį ar ne, ir tu gal nori įsėdėti, bet vėlgi, nu, čia tokia, nes kaip moteris aš įsivaizduoju, kaip yra sunku netekti galbūt ar ne, ir turėti tą masektomiją, ar kaip jinai ten vadinasi. Tai, nu, ne tik moterim, bet kokiam žmogui netekti kūno tai, dalies, tai tai yra realiai gedulas, legit netektis, tai yra stiprus išgyvenimas. Ir su tais pačiais plaukais norėjau dar papildyti irgi, nes kaip ir plaukas, nu, ir irgi tavo kūno dalys įdingsta, tai matai, tada irgi liūdna. Taip, ir čia vėlgi galima giliau eiti šitą klausimą ir pasižiūrėti tą prisirišimą prie tam tikrų kūno dalių, vietų, aspektų, net ir kalbant ar apie kažkokias fizinės traumas, ten avarijos, nudegimus, ta pati onkologija, gydymas, operacijos, kurių metu yra šalinamos pažeistos dalis, nu, kiek irgi tame reikšmė sudėta, nes nežinau, ar visi po tokių gydymų nori atkurti tą kūno dalį, ar ne. Tai labai gali taip giliai egzistenciškai supurtyti ir vienas kelias yra jo tiesiog kažką prisisiūti, prisiauginti, įtaisyti. Yra kitas kelias to nedaryti, pažint tiek už vieno, tiek už kito sprendimo, kokia ta tikra giluminė intencija. Bent jau irgi nedaug yra tekę dirbti su onkologija, bet kiek yra tekę, daugiau gal kalbant apie reprodukcinę sistemą, apie tas pačias krūtis, kai tenka šalinti vieną ar abidvi. Ir yra buvę atvejų, kai moteris nesirinko dėtis krūtų implantų, nes tiesiog suprato tą intenciją, kad buvo labai labai stipri asociacija, kad krūtis lygų moteriškumas, ten seksualumas, visa kita, ir tarsi jų nėra ir jau visos mano esybės, visos mano esmės nebėra. Labai stiprus, gilus, netgi dvasinis procesas, ne tik kad psichologinis įvyko. Ir kai ateina vidinė taika su tuo ir supranti, kad tu esi daugiau negu krūtis ar ten seksualumas ar dar kažkas, kad tai kaip žmogaus esmės svarbos tos prigimties nekeičia, vizualiai taip, tam tikrų irgi ten standartų, dar kažko netitinka, bet atsiranda vidinė taika ir tai nebėra taip urgent, tai nėra taip gal desperatiška ar svarbu.
Bet jo, tai vėlgi tokios jautrus temos dažniausiai jos būna labiau asmeninės ir į tai jau gilinamasi daugiau asmeninėse sesijose, bet manau, kad ir va tai va grupėse tai vertinga iškelti. Ir aišku, vertingiausia būtų, jeigu apie tai kalbėtų žmogus, kuris tą procesą praėjęs. Aš asmeniškai to nesu praėjus ir aplinkoj, kas turėjo onkologinių susirgymų ir artimesnėje, ir dar kai dirbau kinesterapijoje, irgi viena moteris, atsimenu, buvo po krūties vėžio. Jo, tokio daugiau patirčių turiu iš tolimesnės aplinkos, ne iš artimųjų rato. Tai vat, būtų įdomu tikrai pasiklausyti tai einančio žmogaus nuomonę ir perspektyvą. Ne, aš skaitau dar čiate, kad nagai asocijuojasi su gebėjimu apsiginti, nesaugumas, o plaukai su gyvybinė energija, noras būti stipresniu. Tai kokios kyla jum asociacijos, tai nuostabu, tai jum yra teisinga ir tinkama, tai ką aš surašau, tai nėra kažkoks ten neginčiamas faktas ar dar kažkas, vis tiek prasifiltruojat, pasižiūrit, kaip jum kas rezonuoja ar nerezonuoja, bet čia išrinkau tokią esmę. Tai bendra tema, šiaip kaip ir mūsų viso kūno ir ten sistemos organizmų, tai yra saugumas, vienas iš 3 bazinių poreikių, tiek ir santykėje su aplinka, tiek ir santykėje su savimi. Tai tiesiog esmė, ant ko pastatytas ir smegenų veikimas, tai saugotis, išlikti, daugintis. Galbūt ten nagai, blakstienos, plaukai ne visai padeda daugintis, išskyrus tą dalį, kad pas save gražiau pateiksiu, būsiu patrauklesnė, didesni šansai, kad mane pasirinks, tada pasidauginsim, tai didina išlikimo, giminės pratęsimo tikimybę, bet žiūrint šiek tiek giliau, tai vėlgi einam į saugumą. Plaukai labiau kalboje apie santykius, blakstienos labiau apsauga tokio lyg požiūrio, matymo, tam tikrų įsitikinimų, nagai labiau apsauga per savigyną. Ne veltui yra ten tie posakiai, kad įsikabinti nagais, ragais, dantim, parodyti ten, iššiepti dantis, parodyti nagus. Ir taip toliau, su viena kūno terapeutė tai pajuokavom, kad kai norisi prisiklijuoti nagus, tokius ilgus ir smailius ir dar ryškius, kad visi matytų, tai būdinam vidinę stervą. Labai atsimenu, man tas prilipo jos įvardinimas, labai prajuokino, bet tą vat buvau savy pažinusi ir šiuo metu man kaip tik labai norisi ilgų nagų ir jaučiu, kad ir savo asmeniniai terapijai tyrinėjau va tą blogos mergaitės kažkokią tai tamsesnę pusę. Ir tai vėlgi turi savo skirtingų atspalvių, skirtingų aspektų. Galim jo keliauti šiek tiek irgi dar giliau, tai iš metafizinio požiūrio bendrai galvos sritis labiau yra asocijuojama su tuo, kas yra nežemiško, kas yra labiau dvasiško, o plaukai tai vos ne dvasinės tokios antenos, galima tai pavadinti. Tam tikra prasme tai vidinio energingumo, gyvybingumo, tokio kaip potencialo išraiška gali būti, bet nebūtinai. Kita prasme tai gali būti tiesiog apie ryšį su Dievu. Ir tas žmogus, kuris išgyvena kažkokį tais etapų procesų su plaukais, ar ten jie labiau plinka, ar jie žilsta, ar ten jie yra silpni, trapūs, ar tiesiog jos kažkodėl norisi prailginti priauginimo būdu, kažką žmogus modifikuoja plaukų lygmenį, nenatūraliai ypatingai, ar tiesiog išgyvena tai, kas vyksta su plaukais, tai galima kelti ryšio su Dievu klausimą, saugumą labiau vėlgi egzistencinį saugumą, taip pat gali būti susijęs su mąstymo procesais, tai tas overthinking, perfekcionizmas, hiperbudrumas, hiperanalizė, kur labai daug atrodo vyksta čia ir tarsi nuo galvos žemyn yra toks lyg pjūvis, nemenka atskirtis bendrai nuo kūno. Tai šiek tiek tada trūksta jungties būtent per kaklą tarp galvos ir tarp viso likusio kūno, tarp to, kas yra nematerialu
ir materialu. Dar irgi iš asmeninės ir klientų darbinės patirties esu pastebėjusi, kad kas turi bėdų, iššūkių ar kažkokį tais jautrumą plaukų temoje, tai būdingas apleistumo pojūtis, savigaila, aukos būsena. Tai gali būti kaip 3 atskiri aspektai ir gali būti toks kaip aukos rolės paketėlis, kur 3 dalykai viename: gaila savęs, labiau norisi, kad kažkas išgelbėtų, yra kažkas, kas mane skriaudžia, yra bejėgiškumas, yra pojūtis, kad va ten niekam esu nereikalinga, mane apleido, niekam nerūpi. Tai verta tiesiog pasinagrinėti šitas temas savyje. Blakstienos, kadangi jos grinai yra ant vokų aplink akis ir jų pagrindinė užduotis yra apsaugoti mūsų akis, tai galim žiūrėti per tą pačią akių funkciją, požiūris, tai tiek ir požiūrio kažkokia fiksacija, pastiprinimas, požiūrio suvienodinimas, nes kai prisiklijuojam prisiauginam blakstienas, tai jos dažniausiai kažkuo panašiai atrodo kaip ir pas kitas, nebent ten, nežinau, super duper išskirtinės, tai galbūt norisi pabrėžti išskirtinumą savo bendrai požiūrio. Per aplinkui nesąmoningai tai gali stiprinti iliuzinį matymą, taip kaip sugalvoju, taip kaip įsivaizduoju, aš tą fiksuoju ir tas iliuzinis matymas tiesiog gilėja. Ir lieka tarsi kažkoks vienas pagrindinis filtras, kaip matau save, kitus vyrus, moteris, ten santykius, pasaulį, savirealizaciją ir kitus aspektus. Ir tai yra tarsi nekeičiama ir neginčiama. Nu ir taip pat, kadangi tai yra labai labai jautri sritis, vos ne ant akių prie pat akių, tai yra pastovus nervų sistemos dirginimas. Kodėl žmogui norisi tos nervų sistemos dirginimo, tai irgi labai geras klausimas. Galbūt vėlgi tai yra labai pažįstama iš praeities, kad buvo pastoviai kažkokia nesaugi, daug budrumo, jautrumo reikalaujanti aplinka, kurioje buvo augama. Nagai, ką jau minėjau, apsauga per savigyną, va tas toks įsikabinimas, kažkokia irgi asociacija su tam tikru, gali būti agresyvumu, tam tikru įvaizdžiu, tam tikra išraiška. Taip pat tai keičia fizinį prisilietimą. Nežinau, ar pastebit, kas irgi turėtų ilgesnius, trumpesnius nagus, koks yra tada kontaktas pačiam su savimi, koks yra kontaktas su aplinkiniais, ne tik žmonėm, bet ir tiesiog objektais, kasdieniais kažkokiais veiksmais, kur ten paprasčiausia monetą reikia paimti nuo lygaus paviršiaus, ar ten suspaudžiate mygtukus ir yra daug tokio, nu atrodo, nenatūralaus ėmimo ir ta smulkioji motorika, sugriebimas tai labai keičiasi. Ir vėlgi metaforiškai galima kelti klausimą, tai kaip žmogui tam gyvenime su tuo pasiėmimu, griebimu gyvenimo ar tam tikrų galimybių, gyvenimo aspektų ir sričių. Jo, tai ačiū Gendridai, jau matau, kad atsijungia. Tai labai nice, labai dėkui jai. Grįžtu prie nagų. Nagai, kadangi jie auga ne kažkur kitur, bet ant mūsų pirštų ir daugiausiai prieauginimų vyksta ant rankų pirštų, dar irgi nesu mačius, kad kažkas prieaugintų ilgus labai nagus ant kojų pirštų, bet galbūt yra, galbūt tai jau kažkoks naujas trendas besiformuojantis. Tai taip pat paveikia mūsų per psichosomatiką smulkmeniškumą. Irgi būtų įdomu pakalbinti tos žmonės, kurie į tai labiau linkę, kiek jie apskritai linkę kabinėtis, būti smulkmeniški, labai taip koncentruotis, prizūminti kažkokias tais detalytes ir mažiau matyti didesnį paveikslą, daugiau būti tokie priekabūs, kandūs, naglesni, agresyvesni, negu kad atsitraukti ir mažiau to susireikšminimo turėti. Ką manai apie tai, kad ilgi nagai gali simbolizuoti, kad žmogus vengia atsakomybių, pavyzdžiui, gamint maistą, buitimi rūpintis ir panašiai. Jo, tai sakau, funkcija, smulkioji motorika, sugriebimas, čia nepridėjau, bet minty tą turėjau irgi rankų tokį kaip funkcionalumą, kiek kažkuo galiu pasinaudoti.
Ir jeigu aš vat negaliu paimti, nu, tai tu paimk, aš negaliu paduoti, tai tu paduok, aš negaliu padaryti, nes va, ten neįsiu ten sodinti kažkokiu krūmų, nedarysiu kažkokių darbų, nesusigadinsiu nagus. Tai taip, tas tikrai yra. Ir žinau, kad rašydama turėjau mintį, bet kažkodėl to neįrašiau, tai labai labai gerai, kad šitą paklausai. Nes dar, man atrodo, su Agne apie tai šiek tiek ir diskutavom čiate. Tai jinai vienus ten aspektus įvardino, aš kitus apie nagus ir būtent kalbėjau apie tą funkcionalumą, kad kažko nepasidarai ir tada labai lengva ir patogu kitą įdarbinti. Tai galima net ir paimti kaip įrankį, būdą mokyti save, prašyti kitų pagalbos, specialiai savo užsiklijuoti nagus, kurių tarsi dėka tu mažiau gali daryti ir tada mokytis, kaip pasiimti kažkokią pagalbą, atramą iš kitų. Tai čia renkuosi aš sustoti. Tokia mini skaidrelė lentelėje tiesiog apibendrinimui to, kas buvo pirmoji daly. Nežinau, ar čia viskas sudėta, nes matau apie strijas lygtais nėra, bet strijos, kaip natūralus reiškinys, ar ten tas pats celiulitas. Čia labiau apie procedūras, apie tas intervencijas, kokia ta dažniausiai skelbiama nauda ir kaip tai gali paveikti mus fiziologiškai. Dar irgi šiandien, tiesiog labai buvo irgi juokinga, kai Agnė parašė, kad nedalyvaus ir dar pasidalino, kad jai kaip tik aplink tą momentą, kai suprato, kad negalės prisijungti, išmetė reklamą apie 2 specialistės, kurios susijungia, kad suteiktų labai labai ypatingą grožį savo klientėm, pavadinimas ekstremalūs pokyčiai. Aišku, jų veidai ir kūnai tai labai labai atspindi. Ir tai vardina kaip išskirtinių grožio transformacijų paketą. Tai visas tas marketingas, tas pristatymas užsienį labai dabar, matau, populiaru vadinti prevenciniu botoksu, kalbėti apie ten išlyginimą, apie skaisčią odą, porų sutraukimą, ten ir prakaito liaukas paveikti botulino toksinų. Tiesiog tiek daug yra pardavinėjama to estetiškumo, kažkokio tais, ten etalono, idealo, įsivaizdavimo, bet kiek mažai kalbama arba visai nekalba apie tą kitą pusę, apie žalą. Kaip minimum fiziologinė, jau ten gali apie psichologinę žalą nekalbėti, bet kad bent jau paminėtų fiziologinę, tai būtų labai fainai. Tai dėl to šitos paskaitos ir egzistuoja, dėl to jos nemokamos, kad tiesiog žmonės su to susipažintų. Čia su kuo turėtų susipažinti realiai einant pas tuos pačius specialistus. Tai mano dalis baigta, antros dalies pirma dalis ir panašu, kad bus trečioji. Tai lauksiu jūsų klausimų, pasidalinimų, įžvalgų galbūt, kurios kils jau šiek tiek po laiko. Ir galbūt yra kažkas, ką šiuo metu norisi paklausti, ką dar jums svarbu palikti įraše pačiam. Gal čia neklausiamas, gal toks bendras pasidalinimas. Aš, pavyzdžiui, taip galvoju, ten kažkaip savo ten kūną keiščiau, ten, nesvarbu, ką daryti, pavyzdžiui, jeigu pasaulyje nei vieno žmogaus, pavyzdžiui, nebūtų, tai ar ta procedūra tikrai, tarkim, vis tiek daryčiau. Tai čia gal taip galima pasimatuoti, ar to iš tikrųjų to nori, ar labiau dėl kitų dalykų, tokia situacija, hipotetinė iškilmė. Gal tai tiesiog apie tai kažkaip pagalvojam. Aš kažkada irgi maniau, kad šitas klausimas pasitikrina to noro tikrumą, bet jis dažniausiai leidžia pasitikrinti, kad noras tas yra, tiesiog ar tai norisi dėl kitų, taip kaip kiti mane mato, ar dėl to taip kaip aš save matau. Bet tai nebūtinai rodo to noro adekvatumą, galbūt taip galėčiau įvardinti.
Ypatingai, kai trečioji daly jau kalbėsim apie šiaip kūno priėmimą, kūno matymą, ta pati dismorfija, ten anoreksija ir panašiai, kaip tai paveikia smegenis ir tada šitas klausimas biški netenka prasmės, nes jeigu man kažkokia kūno dalis nepatinka, tai man nesvarbu, ar žmonės bus ar nebus, aš vis tiek norėsiu kažką su ja padaryti, nes pats tas matymas jau yra iškreiptas. Šiaip klausimas geras, kai kokiais aspektais tiktų, bet čia priklauso nuo žmogaus būsenos psichologinės, iš kurios jisai tą klausimą užduoda. Ačiū už atsakymą. Tai va, stabdau tada įrašą.